Labas, čia Lena ir Saulis iš ryto laidos Šokiai kelnes. Mes kartu su Aroma Gold pildome jūsų svajones ir šiandien išpildysime jau trečią midi svajonę. Šiandieną Vakaris atkeliaus pas mus į studiją, sakė labai nori pamatyti, kaip atrodo radijas, radio studija, ką mes čia veikiam, kaip dirbam, kaip šnekam ir visa programa padaryta. Bet jo svajonė, ta pagrindinė, kurią mes išpildysim, yra kita. Jis groja akordeonu. Apie tą svajonę prašė mama Powerkit Radio puslapyje. Vakaris! Atvažiavo! Labas! Labas. Ir mamytė kuo vardu? Dileta. Tai girdėjom, Vakaris turi vieną iš svajonių, taip pat pamatyti Powerio studiją. Ja. Tai gal keliaujam ir pažiūrim, kaip ten viskas. Tai gal atiduodam sausainius. Vakaris turi savo svajonių, mes turim savo svajonių, mūsų svajonės irgi pildo. Oi. O čia... Jo. Mama parašė Vakario svajonę. Ar jis pats išzyzė galvą, kad reikia to dalyko, ar pačiai šovė galvą taip prašyti? Ne pačiai šovė, iš tikrųjų jau ilgai ta kalba ėjo, kad reikia to naujo akordeono, dabartinis yra pakankamai senas jau, ir galų galės tobulėja, jam norisi kokių ten rinktinių bosų, žodžiu, yra specifikos tam tikros. Daugiau galimybių tiesiog kažką sutikė tau grot ir panašiai. Tai žodžiu, išgirdau, kad čia vyksta pas jūs tas visas dalykas ir galvoju, reikia užpildyti. Užpildžiau, bet surašiau tai, ko galbūt neturėjau parašyti, dėl to, kad jisai pats gal papasakos, kaip jisai grojo, kada grojo su tuo akordeonu. O kaip tavo, Vakari, mama pasakė, kad tavo svajonė naujam akordeonui išsipildys? Aš sėdėjau ekonomikos pamokoj ir man skambina mama, šiaip nekodas per pamokas neskambina paprastai. Jau galvoju, kažkas blogo, aišku, nutiko. Jo, gal kažkas atsitiko, sakau, mokai, ar išleisime pakalbėti. Ir išleido. Ir skambino ir aš pasakė, pirmą kartą nesupratau, galvoju, ką antrą kartą pasakė, tada supratau, irgi toks šokas buvo. Tai ir va. Ir papasakot apie tą savo. Kas ten senas akordeonas jo? Rašiau, bet aš, man atrodo, toj svajonį rašiau, kad sakau, man Vakaris biškį gali galvą pakakti dėl to, kad aš... Na, tai jau dabar atskleisk visas kortas. Kam ten esi ir kur grojus? Tai grojau per savo panelės gimtadienį, 12 val. Nakties. Naktį. Ja. Čia po langais, ar... Ačiū, kaip serenados buvo. Ta medžiaga yra jo jos mama, man atsiuntė, kaip jis ten traukė tą akordeoną. Policija iškvietė ar neiškvietė? Ne. Neiškvietė. Bet draugė tuo metu miegojo, ar ne? Ar tu ją priimama? Aš pasakiau, kad aš einu miegoti ir aš su taksu atvažiavau iki jos namų. Buvo suderintas su jos mama laikė ją, kad jinai neužmigtų, žodžiu. Kalba girdė. Tai panašiai kažkaip, tai žodžiu. Jo, į mokyklą važiuojam parodyti tą dovaną Vakariui, kurią tau Aroma Gold ir įteikė. Ačiū. Ir šiaip svajonės... Ten eilėraštuką parašė, natas, o čia tie pinigai. Ir čia nereali pinigų suma, 3000 eurų, kad įsigytum pagaliau tą savo svajonių akordeoną. Tikimės, kad mes kartu su Aroma Gold prisidedam prie viso šito. Šiaip aš manau, kad reikia jį įpareigoti, kad kažkada ateitų ryto laidą pradėti su akordeonu, žinai. Atlikėme į Balio dvariono 10-metę mokyklą, susipažinti su Vakario mokytoju ir su akordeonais. Ir pavyzdžiui, man pirmas klausimas visada irgi buvo, tai kuo akordeonas skiriasi nuo armonikos mokytojų? Tai šiaip armonika yra naudojama daugiau liaudies muzikoje. Akordeonas yra profesionalesnis instrumentas, kurio galimybės yra labai plačios ir su juo galima atlikti pačią įvairiausią muziką. Ir jis didesnis, man atrodo, yra nei armonika. Taip, ir dydžiai skiriasi taip. Ir
mygtukų daugiau. Taip, ir mygtukų, ir klavišų, ir registrų. Ir pas jūs irgi, aš įsivaizduoju, čia Škoda ir koks Ferraris, ne? Čia Rolls Royce'as. Dabar su vakarai. Šiaip jie yra panašios kategorijos, šiek tiek gal mano yra šiek tiek geresnis, aš va ir išsigarsinęs turiu su mikrofonais. Čia yra garso nuėmėjas, ar ne? Taip. Žinai, jis toks kaip pas gitaras būna garso nuėmėjas. Taip, panašiai, čia yra 6 mikrofonai, kurie nuima pilnai visus balsus. Ir tiesiog galima laidą kišti ir tada nuo scenos. Laidas kišasi ir perina į bosus ir tada ten jau kitas nuėmėjas, kuris paima ir bosus. Wow! Aš noriu išmokti groti akordeonu, kiek reikia iš banko paskolos pasimti, nes mes jau sužinojom, kad tai yra siaubingai brangus instrumentas. Taip, akordeonai taip, yra ganėtinai brangus instrumentai ir brangsta su kiekviena diena, galima pasakyti taip. Kodėl? Dėl to, kad yra rankų darbas, nėra naudojamas mašinos, gal pagrindinės detalės, kurios yra iš fabrikų, bet šiaip viskas balsai yra gaminami rankomis, tai dėl to yra labai vertinama šitas dalykas. Pradedančiajam nuo kokios sumos? Pradedančiajam, aišku, pradedantieji mažiukai vaikai būna, jam mažesni, tai akordeonai ten, nauji akordeonai gali nuo 3000 kainuoti iki 4, visai ten mažiukai. Aišku, kuo didesnis vaikas, tuo didesnis akordeonas, tuo didesnė kaina. Nuo ko prasidėjo tavo prisilietimas prie akordeono? Papasakok. Tai, buvau kaime. Žodžiu, buvo sofa padėta, pastatyta prie sienos, buvo prie tos sofos komoda ir tarp tos sofos ir komodos buvo gal koks metro plyšys toks. Ir buvo uždarytos durys, aš atidarinėjau duris ir ten buvo dėžė medinė. Aš 6 metų gal būdamas išsitraukiau tą dėžę vos šiaip ne taip, pasidarau, pasikviečiu močiutę, sakau, kas čia, savo akordeonas. Gerai, užsidėjau ir su močiutė atėjo ir man tiesiai akis, tai jo pasakė, tu būsi akordeonistas. Tai kiek metų dabar groji jau? 8. Ką gavęs? 10 kilogramų čia maždaug, ne? Jūs biškai pasikelkit. Gerai. Bet kažką išmok, bet tai biškai. Net gal kas spausti. Tai va taip pat tos svajonės ima ir išsipildo. Gali išsipildyti ir jūsų svajonė. Pirkite Aroma Gold kavą, bet kurioje maisto prekių parduotuvėje. Nufotografuokite pirkimo čekį, ten turėtų matytis, kad jūs pirkote Aroma Gold kavą. Ir užsiregistruokite Power Hit Radio puslapyje. Registracija tai jūsų svajonės tiesiog paviešinimas mums, atsiuntimas mums. powerhitradio.lt, parašykite, apie ką svajojat, o mes atlieksim išpildyti jūsų svajonę. Tos svajonės yra skirstomos į 3 skirtingas kategorijas. Mini svajonės pildome iki 200 eurų, midi svajonės iki 1000 eurų ir išpildysime vieną pačią didžiausią jūsų svajonę iki 10 000 eurų. Tai tegul išsipildo jūsų svajonė. Taip, ate.